Tai labas vėja, labas mūsų žiūrovai, kurie dar neišmirė nuo karonės. Žinai, kad yra kažkoks video, kur močiutė seka pasaką karonės istoriją. Aš numesiu linką, bet tiesiog močiutė pasakoja, kaip ji per tą karantiną negalėjo susitikti su savo drauge, bet per Velykas nusprendė nauryti ją pas ją. Ir čia visa istorija. Karonės labai, istorija. Labai pamokanti gera istorija. Karonės istorija. Tai va, grįžtam mes su savo 21 epizodu po ganėtinai ilgos pertraukos, turbūt dėl visiems suprantamų priežasčių. Sėdim teatre, mokykliniam. Taip, turbūt pastebėjot, kad mes šiandien dviese esam. Nes Lukas išėjo anapilin. Kaip princas Filipas, kaip DMX'as ir kaip Jevgenijaus Tapinko. Ne, šiaip Lukas iš tikrųjų mus kidalino. Ne, tiesiog žmogus labai sunkiai dirba, labai neturi laiko mums, savo draugams. Žadėjau Lukui aš padaryt video in memoriam, bet galvoju, nevertas jis mano vargo. Taip, bet žodžiu, jo, visi pagerbkime Luką tylos sekundę. Eikti, na, Lazauskin. Taip, tai Lukas greičiausiai su mumis niekad daugiau nebedarys podcasto. Darys, paršliaušis, sakys, ar galiu, aš tada jau sakysiu, kad ne, nebenoriu laukti ilgai, lalalalai. Gerai, aš mano jau kalbos padargai vapšė atostogauti šėję per tiek laiko. Jo, mano irgi. Kalbėjau su savim daugiausiai. Geriausias pašnekovas. Nu gerai, buvau grįžęs porą kartų ten namo, tai su mama pasisveikindavau, bet tik pasisveikindavau. Pasisveikindai ir kambarį su. Bet šiaip tai tiesiog kalbėdavau su savim daug, apmąstymuose daug buvau. Ir buvau daug, ir buvau didelėje neapykantoje. Kam? Seniem žmonėm. Kodėl? Nes jiems duoda skiepą, bet jie neima jo. Jo, tas tai tikrai mane nervina, nes tipo, come on, man bet ką duok, man bet, nu gerai, nesputnika gal, bet ką duok, aš paimsiu viską šiandien, šią sekundę, išvarysiu pradurės ir nuvažiuosiu. Aš irgi sakiau taip, sakiau, kad galit man skiepyti antifrizų, galit man crystal meth leisti, jeigu tik tai leis man sugrįžti į barą, bet tada aš gavau galimybę pasiskiepyti ir pasiskiepiau AstraZeneca. Nereik plot, buvo 5 blogiausias dienos mano gyvenime. Bet tu nesi gimdęs, tu tik vyras. Eikit nachui, moterys visos dabar. Ne visos, tik tos, kurios pamąstė taip. Bet jo, skaudėjo viską. Skaudėjo viską. Ypač sielą. Ir ypač skaudėjo žiūrėt žmonių Instagram storius, nes aš skiepėjau per tą šilčiausią šių metų jaučiu savaitgalį, kai visi ten šašlykiuką kepa į parkus. Vingio parkas pilnas, pajūris pilnas. Ir aš, plėt, guliu surakintas Stephen Hawking'o pozicijoje ir man tiesiog galvoju laužo šviesa. Bet ar nedramatizuoju truputėlį? Ne, aš tai šiaip... Labai dramatizuoju. Ne, tipo, jausmas buvo chujovas ir aš galėjau tiesiog išgerti vaistų ir eit, žinai, mėgot. Nu, bet kadangi aš esu gyvenime dyva, nu, čia įsivaizduokit, konkrečiai čia buvo dabar. Mhm. Tai, nu, aš turiu pat savo susikurti šou, aš turiu pat savo sukurti spektaklį. Tai aš, nu, rimtai kažkur 4 ryto karščiuodamas pasileidau laužę šviesos 8 minutės tas. Laudis guli kelias dienas dėl skiepo lovoj ir jau savo laidotuvės planuoja. Taip, neplanuoju. Išbarstykit mano pelėms prie hūterių. Ai, pala, nebėra. Kas yra hūterių vietoj dabar? Selo baras. Išbarstykit ten. Amin, puikia vieta, mano manimo. Taip, tai va, aš tai nebuvau tokia laiminga ir negavau dar skiepą. Ai, o dėl ko aš pažiūrėjau gavau skiepą? Tai dėl to, nes aš esu mažosios bendrijos VHI podcastas su ananasais reporteris. Vien dėl to, Šimašius suveikė, sako, aha, tavo įmonė labai svarbi, tu turi grįžti. Taip, taip, nu, man nesuveikė.
Ne, aš negavau skiepo, labai liūdna, labai iš tikrųjų nedavina dėl to, kai Lauris nuolat skundžiasi, kaip jam buvo blogai. Man nesvarbu, aš galiu tos 5 dienas lovai pagulėti, bet aš turėsiu vakciną ir man bus man gerai. Blogai dėl to dar, nes aš, tarkim, maniau, kad gavęs skiepą, aš gausiu privilegijų kokių. Aš maniau, kad šitas skiepas bus, kad aš galėsiu į barą eit, bet dabar gali visi eit. Ir mane užpisa biški. Kad aš, kuris 5 dienas šikau ant galvos savo, ropojau sienom, mano galvas sukos ir aš vėmiau į viršų. Ar tu tikrai vėmiai nuo to? Ne, vėmiau. kad aš tipo galiu eit ir gali eit tas, kur gegužės 15 mojuos Lietuvos vėliava Orlausko šeimų maršė. Tai, kuri teisybė? Bet tu supranti, kad tu tiesiog turi imunitetą kuriam laikui, tai... Kuriam laikui? Imunitetas pas mane yra alkoholiui, moterims, lošimui. Svarbiausiam dalykam gyventi. Taip, pas manęs neima. Moteris? Ir lošimai. Kas tiesa tas nemelas, Lauri? Fucking hell, gerai. Taip, tai va. O, pala, bet tu AstraZeneca, ne, skiepysi? Astravu, taip. Astravu. Bet šiaip, vat, kodėl aš, tarkim, miriau ir kodėl tada močiutė kokia, kurie yra 80 metų, kurie visa yra persukta, jinai gavo tą dozę tuo pačiu skiepu ir jinai kitą dieną toliau eina muštis ten turguje, kur... Agrastai už 10 eurų litras, blėt. O dieve, šiaip iš tikrųjų. Iš kur ta senio jėga yra? Aš nežinau, bet ypač kaimuose. Atrodo, tas pasižiūrė tą žmogų, jis pats pereit gatvės negali. Ta prasme, jis vos eina. Kodėl aš toks žemas? Nes tu esi žemas, ką tu darai, laužį kėdžių. Gerieji žmonės priėmė tave, tu kėdas laužai. Šitas... Būna eina persisukiusios močiutės dėdukai, atrodo patys perėt gatvės negali, po to nueina, pasiima kirvį ir malkas kapoja visą dieną. Kaip? Iš kur? Čia yra ta Stalino laikų įkvėpta, jiems atėjo dėdė Stalinas ir jiems paputė tiesiog į ausį. Ir sako... Aš jau čia pusę laiko kalbėjau, nei mikrofą tiesiog. Nieko, tu nieko svarbaus nepasakėjai, lau. Įgarsinsiu, kaip tuose Hongkongo filmuose. Kaip mes nebemokam podcast, nu mes niekada, nu ir nemokėjom. Mes tik bendraut nebemokam jau patiek laiko izoliacijos. Bet šitas, dar, pažiūrėjau, žinau žmonių, kuriem gyvena kaime, jiems yra kokių... 70 metų, 80, jie eina karvės, melžia, kombainus vairuoja. Excuse me. Jie kaip? Kartais melžia... Vairą nulaikyti neįmanoma. Jie kartais melžia kombainą ir vairuoja karvę. O galim pakalbėti apie tos tokius stereotipus, kokie yra, bet tokius lietuviškus. Neinam ten, kad hūdė yra tas vienas, kuris selina ten draksus. Vienas tik tai... Nu, jis tas... Tas vienas, okei. Okay. Supras mane 2000-ųjų vaikai, kad GTA San Andrese buvo tas su tokiu bliuzonu pilku ir su tuo kapišonu ir kur nušauni jį gauni iškart pinigų daug. Atsiminti. Nes visus jo narkotikus parduodi? Ne, nes jisai tiesiog stovi kampe, jisai tipo dylina ir jis visada labai daug pinigų su savim turi. Dėl to nes dylina. Ir ginklą turi. Gerai, tai apie lietuviškus tarėtumus. Apie lietuviškus, jo. Ką galima rasti kiekvienam miestelį, kiekvienam kaime, kiekvienoj sodyboj ir kiekvienam balyje? Kiekvienam balyje. Balyje tai ta dedulė, kuris pila visą laiką 15-mečiams vodkės. Jis sako... Stalo komendantas. Stalo komendantas. Niekad nepamiršiu. Ateina, buvo balius. Močiutės ten gal jubiliejus kažkas ir buvo toksai dedulė vienas. Jis nebuvo mūsų giminėjais, tiesiog ten buvo. Aš nebemoku jūsų. Ir jisai tiesiog mes sėdim, trys, aš sesė pusbrilis. Ir mums visiems buvo kažkur ten gal 15, 16 metų. Nu, ta prasme, dar tokie maži esam. Ir jisai tiesiog paima ir pradeda pilt. Ten neatsimenu net ko. Gal nebuvo labai stipru, bet kažką ten gal kokio vyno ar ten šampano į mūsų taurės. Ir mes ir tokie... sako, gerkit vyną, nuotaikos jis negadina. Taip, taip. Vyną pilame ant sraigto. Kad geriau galva apsvaigtų. Taip. Žodžiu,
poezijos vakaras. Ir jisai mums pradėjo pilt, ir mes tokie, ne, nepilkit, nepilkit, mes negeriam. Ir jis toksai, kiek jums metų? Mes sakėm, 15, toks, uai, aš jūsų metų jau ten netie gerdavau, imkit. Bet visada yra tie, kurie labai labai didžiuojas prastais savo ten sprendimais. Ai, aš nuo 6 metų rūkau jau papirosą. Čia nėra kuo girtis. What fuck. Ai, nuo 6 metų jau traukiau į save, į ką. Sveiks. Jo, tau ką tik, tu blemba, tu nešiojas maišelį, į kurį šiki, į kurį bėga tau ir tavo žmonai išpilt turi, nes tau viskas ten kiaurai yra. Tu, pas tave yra kakle skylė ir tu kalbi tą tokį mikrofoniuką, nes kitaip skambėtum. Ir tu, blėt, didžiuojas, kad tu 6 metų jau, blėt, papirosę sukaisi pats. Jo, bet čia tiesa. Eina, ten, aš jau nuo 3 metų pirmą alkoholį paragau, nu tai sveikinu. Aš naminę, tai nuo, žinok, 9 metų varau jau. Šaunuolis. Kodėl? Kam to reikia? Kas dar būna? Dar būna ta kasininkė kieta. O dieve, taip, yes please. Kaimo kasininkė. Mieste. Nu, gali miestą pamatyti, mieste bet mažose parduotuvėse. Mieste yra aibėje. Kiekvienoje aibėje yra ta didelė arba kokioj čia, arba kokioj... Nežinau, tik šiandien, kur buvo parduotuvė. Nu, ta prasme, kur parduotuvės pavadinimas yra parduotuvė. Spaudos kioskai dar. Ten jos yra nykstanti kasta ir jos laiko save kažkokiamis net pažintumis bibliotekininkėmis. Nes jos yra aplink, žinai, laikraščių. Jo, ir jos vat, laiko save jau tokiamis intelektualiosnėmis. Jau jos gali parekomenduoti kanalas. Tai tos kasininkės kaimo, o Jėzus, ateini ir aš iki šiol jų bijau. Aš niekad nepasakysiu nieko, kad kas nors jas, jom būtų nepatogumus. Duokit man 250 gramų faršo įdeda ten kilogramą. Gerai bus. Gerai. Taip. Nuimt. Ne. Niekada nenuimt. Ir tada ble, pasidalai makaronų, kur tiesiog faršas ir yra ten makaronai 5. Ir toks valgai tokį. Plokštainį mėsos, mėsainį. O, mėsainis. Jo, literaliai būna. Man yra nekartą buvę, ateinu pas tą kasininkę ir jis niekad nepasako, sveiki, labą dieną, kaip sakai. Ne, none of that shit. Iš karto, ko? Ko yra, ko čia tai? Atrodo, kad jos tokios nepatenkintos, kad tu iš viso atėjai į jų parduotuvę. Bet aš radau būdą, biškis, pamalonintis. Pralaukt. Vieną šaltą. Ateini ir jeigu joms kažkur jau link 60, sakai, labas merginos ir jos visos. Gerai tau, ką daryti moterims, su mumis neveikia taip. Va čia jau ir gyvenam seksistinėje valstybėje ir čia jau Stambulo konvencija. Bet rimtai, tikrai, visos vyresnės moteris gali būti bele kokia pikta, bet jeigu tu pasakysi, sveika panelė arba merginos, kaip jums sekasi? Nu, aš ne panelė, jo. Uai, nu koks, jau šešis vyrus pakavojus. Realiai, bet ko, eini į biblioteką, sakai, merginos į parduotuvę, į, nesvarbu, bet kur, bet kas susilydus. Man atrodo, Grybauskaitę pavadintum merginą, jinai sakytų, oi. Bet jinai ir yra mergina. Tu esi tik tiek senas, kiek esi senas širdyje, Lauri. Ar Grybauskaitė yra Virginija? Nekalta. Iškelkime šitą hipotezę. Kodėl? Nemanau. Nemanai? Nemanau. Patylėkim dabar. Tiesiog. Man jau tai klausimas yra toks, nu, tipo. Tau labai keisti klausimai kyla. Matas, kad tu ilgai nebuvai išėjęs pas žmonės, Laura. Buvau bare. Ir, o, su kuo buvai? Pirmą dieną vienas ėjau. Pro visas kameras prasibroviau. Kodėl, kas, okay, metų blėt įvykis, žmonės į barus išėjo, atvažiavo dokumentinį filmuoti jau HBO. Ne, žinai, jo, ta lemtinga diena, barai vėl atsidarė, bet
Na, bet ką aš žinau, man irgi kartais, nu, aš gal labai kaip kažkokia teisuolė pasirodysiu, bet kai irgi tu praeini prie Vilniaus gatvėje, tu matai, kad kas antram bare, žinai, sėdi po 6 žmonės prie vieno staliuko, kur, nu, jie tikrai nėra šeimo, nes visi vieno amžiaus, ten po 7, po 8 ir tiesiog visiems vienodai. Na, aš nežinau. Bet kunigas sakė, broliai ir seserys, tai kodėl mes ne visi šeima? Nu, visi iš Adomo ir Jėvos parėjom. Taip. Visi iš tos pačios beždžionės. Visi iš fantazijos.lt. Mūsų neremia fantazijos.lt, todėl nustok žaisti. Gerai, galim pratesti stereotipus šiek tiek dar. Kokių dar yra? Yra, visada yra šiais Bolto, Yandexo ir Uberio laikais vis tiek visada bus ta tokia aikštelė parkingo, kur kokie 6 ten taksistai stovės su savo šaraniukais. Ir jie tiesiog rūko arba žaidžia kortom ir laukia, kol koks Afrikos, Amerikos kilmės žmogus praeis su tašėm. Tau labai buvo sunku pasakyti tą sakys, žodžių junginį. Nu, nes man ten, ne kažkas. ir sakys, do you wanna ride? Jis sakys, oh yes, yes. Jo, jie atrodo nieko neveikia, aš nežinau. Nu, bet iš tikrųjų... Nes iš jis, kas važinėjęs taksi dar? Kaime, nes, nu, pažiūrėjau, tipo... Aš nesbuvęs kaime, kur būtų taksi. ne kaimas, bet, nu, maži miesteliai. Ten tie tuktukai, tiktakai, kaip tie, kur ten važinėja tasai azijietis tempeta. Ir tu ką tik Marijampolė, Lietuvos, Miami, pavadinai mažų miesteliu. Bet, nu, pavyzdžiui, tarkim, sakau, kad Marijampolės, Ukmergės ir panašiai, ten yra daug žmonių, bet ten nėra Uberių, tai tipo tenai taksai visai fraivina. Utenojama, aš dažnai matau, ten daug labai taksų yra, pavyzdžiui, ir daug kas važinėja. Nes tiesiog nėra kaip kitaip. Tai va, bet miestuose tai ten šakės. Bet žinai, tipo būna, visą laiką būna tos bobutės, pereina tas numeris vienas takso, žinai, jo. Ir visą laiką tuo vienu numeriu skambina, nesvarbu kur. Ir jau jisai iš bobutės paveldėtas yra, vis tiek jau tik tai skambina. Kaip tas taksionas dar nemirė, nežinau, bet... Yra kažkoks kanalas Twitch'e, Artūras Grižas, Bibi, žino, bet ten tiesiog kažkoks vairuotojas, Bolto, Volto, Šolto, nežinau kieno. Ir jis tiesiog streamina ir jis dažniausiai girtas būna ten daužui. Casual. Duokit žmonėms duonos žaidimų ir grįžo. Tu nežinai pavadės, o tu vis tiek bandai jį referencinti. Dar biškį grįžtant prie pardavėjų. Na. Tai iš tikrųjų aš sakau, kad man nu jos nu, mažiau bijau ir kas yra tiesa, bet... Aš kaip buvau maža, senelis atvažiuoju, nuėjau į tą parduotuvę. Nu, blamba, kažkaip atrodo faina. Ai, nu, taigi pardavinėjai savo tas prekes, savo bombomkės iš po stalo traukį, žinai. Bet kur jos gauna tokių vat, produktų? Nes ten kartais gali rasti kokį ten iš ten Čekoslovakijos saldainių. Iš sovietinių laikų, iš sandėlio pizdina. Mano, tarkim, tėvai dėl to varo kartais į tą Norfą. Nes Norfai... Kad ir kokią hūdiną palietuvę, bet ten blėt saldainį. Ten lenkiški daiktai visokie. Ten tiek saldainių visokių gali rasti. Jo, ypač, bet jie visi tokie iš Jugoslavijos buvusios šalių. Šiauriai krypi yra vieni, kur kažkas parašyta ten protėvių kalba, prūsiškai jaučia. Ir tiesiog mergaitė tokiam išsprogusiom akim žiūri ant to. Žinau, man atrodo. Baisus, bet baisiai skams. Nu tai kodėl nesiekiai savo svajonės? Svajonės būt kasininkė? Nežinau, kažkaip augant supratau, kad gal ne visa kitos svajonės prasidėjo. Aš visą vaikystę norėjau būti šiukšlininku, nes aš ant to galo pasivažinėti norėjau. Palalau, bet tu esi šiukšlininkas, realiai. Šiukšlininkas renka šiukšlės, o aš su savo kalbos šiukšlės leidžiu vat į eterį. Kaip apsivertė tavo visą svajonę. Nu, nes tiesiog įsikimbi ten
vėjas kedena tau plaukas. Kad nelabai turi. Nu tai dėl to ir negaliu šiukšlininku būti. Bet rimtai, kodėl visos vaikų tos tokios svajonės pirmi darbai? Niekieno nebūna pirmas svajonių darbas architektas, inžinierius. Ne, nes visų... vaikai nėra išpizdėję, vaikam reikia paprastų dalykų. Toksai pagalvoju, o faina, aukštai gali sėdėti, būsiu kranistas. Taigi būdavo, nu okei, tegul manęs dabar nenuteisė dievai, nenuteisė pusė blėt pasaulio, nu bet okei. Drakonų kovos, kad ir kokia yra kultūros dalis, kad ir kokia vaikystės didžiulė dalis, nu be blėt, įsijungi dabar tiek piešimas šūdinas, tiek pats visas šūdina, nu bet vaikystėj atrodė kaip ten didžiausias epic masterpiece. Tiesiog vaikams nereik gerų grafikų, nieko nereik. Žaidimus irgi žaidom, kokius mes žaidom žaidimus, CES'ą, blėt, 1.6, kur tiesiog irgi, nu... Ne, nu jo, bet žinai, tada buvo, nematėm, kaip gali gerai būti, bet su darbais tai visiškai tai nu, yra tiesiog smagu. Darbais irgi nematėm, kaip gali geriau būti. Nu, tu eini pas gydytoją, matai, kaip gydytojas dirba, bet tu nepagalvoji, nori būti gydytojas. Ne, nes skaudina tave gydytojai. Nu taip, ką jau tau pasakė, kad jis skaudina, Laurė. Bet namo flashbackai dabar. Užknisdavo ten, tu dėjai laukti ilgai, ten smirda tais vaistais visada. Tas toksai specifinis kvapas, tokio... Bet pas dantista blogesnis kvapas. Pas dantista tai mirties reik, kažkoks kvapas. Reik burną įsiplauti. Šie ir kiti jokai mano naujausiam stand-up special'e, kuris kada nors išeis. Kada nors. Naujienos... Aš teisės pradėjau laikytis. O ne. Slėpkit vaikus. Nu, dar aišku. Slėpkit šunis, blėt, pririškit. Dar aišku, labai tolinas, dar net neišsilaikiau teorijos, bet I'm getting there. Kažką bandysiu, darysiu. Bet jo, tai va, tai dabar labai turim su tėčiu labai gerą užsiėmimą. Važiuoja mašinas su jo kur nors ir visas mašinas šalia komentuojam, tipo kokią man mašiną reiktų nupirkti. Tau reikėtų kaip nors pagalbių daug, kad uždėti iš šono. Nu taip, gal. bet būna labai smagu, žinai, važiuojam, žiūrim kokius mažus ten šūdinus apeliukus. Ja, that's the one. Bet labai gražu šiaip pažiūrėti tas mašinas. Ir supratau, kad kokios mašinas aš niekad gyvenime nevairuočiau. BMW. Nes tai gali būti pati nuliaviausia, geriausia, pati blizgiausia, nuostabiausia BMW. Aš nevairuočiau. BMW nėra mašina, BMW yra gyvenimo būdas. Aš nepasiruošęs tokiam gyvenimo būdui. Ne, bet aš nežinau, čia yra vėl stereotipas, bet nu, toks jausmas, kad visi BMW vairuotojai yra kažkokie marozai. Aš suprantu, yra, kad žinai, taip nėra. Čia yra tas, kur ne kiekvienas musulmonas yra teroristas, bet kiekvienas teroristas yra musulmonas. Tai vat. Jo, nu, ta prasme, rimtai, kiek važiuojam su tėvais ar ten su draugais kokiais mašinai, nu visą laiką, jeigu kažkas padaro kokį nors labai dick move, visą laiką būna su BMW. Aš sakau, yra ir gerų vairuotojų tenai, bet nu, aš niekad nevairuočiau, nes norėčiau ir nes kas vairuoja BMW? BMW arba labai jauni žmonės vairuoja, arba tie grįžę iš Norgės ir nusipirkė X5, X6. Žmonės, kurie jau yra, nu turi didelį darbo stažą, tie, kurie turi ten gerus darbus, panašiai, nu jie ima kokį Volvo, o tie, kurie irgi turi didelį stažą, kurie dirba ne tokius gerus darbus, jie vairuoja Passatą. Tai BMW lieka tą tokią kitą kastą. Aš pamenu, draugelis mano Ugnis irgi sakė, kad niekada nevairuosiu aš ten BMW panašiai. Nusipirka. Ir jisai nusipirko BMW, bet jisai sakė pradžiai dar, kad jisai bandys būti tuo, kuris pakeis požiūrį žmonių į BMW. Vienas žmogus sugebės. Ir tada po kokių 2 savaičių jisai atvarė pasimt manęs iš tos stoties ir jisai kirto ištisinį. Jisai nesugebėjo nugalėti BMW, BMW nugalėjo jo, jį. Aš manau, kad ne tai, kad žmogus pasirenka tokiu būdu, bet pati mašina, pats tas vokiečių inžinierinis tas stebuklas pakeičia tave. O, ne, bet rimtai pakeičia, tiesiog atsisėdi prie to vairo ir tau viskas.
įsilieja į tavo sielą. Čia, yra, čia gali ne tik mašinams pritaikyti, tu gali paimti labai kokią išsilavinusią, nuostabią merginą, kuri lankė krikščionišką mokyklą, kuri blėdi... turėt vis dar nekaltybės diržą, kur vaidino Harry Potter'yje. Nežinau. Ir tu jai uždėk tuos aukštus, baltus filos batus. Kurva. Kurva. Iš karto. Čia nėra mokslo. Čia nėra mokslo daug. Daiktai keičia žmogų. Tarkim, aš seniau gerdavau moserio daug, buvau labai piktas vaikas spuguotas, o dabar geriau vat Red Bull ir esu labai piktas senis, nebespuguotas. Čia viskas yra daiktų istorijos tik per Lietuvos televiziją. Ne, bet visiškai tiesa, o šitas... Tai va, ir dar ką pagalvojau, nu, pavyzdžiui, pravažiavom dabar paskutiniu metu su tėčiu tu pačią gražiausią mašiną, kurią esu mačius, nu, gyvai, ta prasme, per paskutinius pusę metų, tai buvo Maseratis, ir jis buvo toks nuliovas, blizgantis gražus. Aš suprantu, kad blizga visos mašinas, kai jas nuplauni, bet man vis tiek nuplauni mašiną, tai iškart pagerėjo šimtą kartą. Story time, esu myžęs ant Maseratčio. Well... Sveikinu, Agė. Žiemą ėjau Garžduose girtas gatvėmis, tai Garžduose turbūt yra tik vienas Maseratis, tai jeigu pažįstat savininką, atsiprašykit jo už mane. Šaunuolis. Nu, bet... tai va, taip pravažiavom Maseratį, aš pagalvojau, kaip būtų faina turėti kokią, sakė, žiauriai gerą, greitą mašiną, kuri būtų graži ir panašiai, bet Lietuvoj taip fucking neapsimoka. Kur tu važiuosi? Kaunas, Klaipėda, ant 100 pem, tipo, paspausi, dar baudą gausi. Nu, tipo, tai... kai tą mašiną gali ant kokių 300 važiuoti, pas mus nėra autobanų. Tai, tipo, kaip autobanų būtų gerai prasiliekti ant tai, maksimumo. Kai aš įstojau į Vilnių, atvariau ir pirmą savaitę, mano vienas tokių reginių, kur aš, tipo, pamačiau, kas yra Vilnietis duchas. Žinai tą Aršauską, kur ten buvęs tas kripto milijonierius, kur dabar tipo supyzdino savo moterį berods. Nu jo, girdėtas. Nu jis tipo turėjo lambą tą savo ir jisai tiesiog labai stipriai nugazavo nuo vieno šviesoforo iki kito ir aš toks... Taip, exactly, dar vakar važiuodama su draugė pamačiau tą, kad tiesiog žmonės, koks yra pointas, tu važiuosi savo mašiną ir ta prasme, tu matai, kad tiesiog pilna mašinų perėjos ten šviesoforai ir tu vis tiek, tu turi pagazuoti kiek įmanoma, kodėl? Mieste, kodėl mieste tu turi gazuoti ant tiek kiek įmanoma, tugi vis tiek arba lenkia ten, nes taigi tu mažas penis. Taip, ant kiek mažas turi tavo penis, kad tu gazuotum lygioj vietoj, ta prasme, kur yra prie pačio šviesoforas tavęs. Ant kiek mažas turi būti penis tavo, kad tu nešiotumės ne tai, kad tą mažą už 29,99 € JBL kolonėlė, kurią turi kiekvienas šeštokas. O tą didelę, kur lagaminas tas įreini pasileidė savo tą rusišką popsą. Įmesiu aš, jeigu rasiu, ne, nemesiu, neduosiu aš šautautojam, bet yra toksai kreivas nukis fotografas, kuris sekioja kaip koksai trolis mergaitės ir šiaip žmonės Vilniuje. Manau, visi žino, apie ką tu šneki. Jo tenais brolis, lyg reperis. nežinau. Nu. Tai pasako, ką ten norėjai sakyti apie... Tai va, mažas penis. Jeigu tau reikia, kad visas miestas girdėtų tavo tai atliod, nu tikrai... Aš esu mačius, čia geriausias buvo. Ir visų pirma, galim dabar sutikti, kad tu niekad negali atrodyti kietas ant elektrinio paspirtuko. Gali. Negali. Man kažką turi žmonės, kurie dirba ofisinį darbą ir turi ir yra su visų kostiumu. Geriau dar paltas, jeigu, ir kai lekia, ir tasai šlipsiukas, taip, man kažką turi, man, is this your coming out story? Tipo, pamatau aš, ir aš iš karto jaučiuos kaip kokiam Wall Street'e.
Nu gal, bet pavyzdžiui, kai pas mane, pravažiavo gal kokie trys žmonės su tokie paaugliai, su tais paspirtukais, irgi su to džibėlo kolonėlė per petį užsidėję ir leidžia irgi savo kažkokią lievą muziką ir jie tokie, jis įsivaizduoja, kad jie tokie kieti ir man tiesiog taip juokinga, nes jie važiuoja per centrą, trukdo visiems žmonėms ir tiesiog jie tokie kieti, jie tokie kieti. O, kinai stipruoliai. Bet žinai, kas tikrai negali būti niekad kietai. Tas vienas ratas, kur buvo 20-ais populiarus, tas kur paspirtukas, bet tiesiog vienas ratas. Ir, tipo... Nu, tipo, suprašiau, jeigu nu, būtų tas tikras, tipo, vienaratis, kur jo. Be jokių ten motorų, be nieko. Bet kai tu tiesiog elektrinį vienaratį pasiėmė. Ir atrodo taip sunku, jo turėtų būti važiuoti, kaip net išlaikyti tą balansą. Ir dar ofisiniai tie tokie važinėja. Ir nieko nereikingiau negu žmogus iš ofiso, ką tik su kostiumu ir ant to vienračio. Nu, kodėl? Kodėl tu negali tada jau dviračio nusipirkti? Nu, come on, kažko. O, ofisuose būna dušai. Sužinojau neseniai. Ar kas nors naudojasi ofise duš? Kam? Kad galėtum... su buhalterė, buhalterės Ilonos pusėdžiaus nusiplauti. Prasme, jeigu toks iškida, bet kad galėtum eiti išsivaudinti, ką, kodėl, aš nesuprantu. Tas pats kaip dušai, tas pats kaip dušai mokyklos persirengimo kabinose. Užrakinti pas mus būdavo visada. Pas mus atvažiuodavo tas, kaip jis yra, auditas, atrakindavo tada. Švarus, gražius, nepaliesti, ne vienos kalkės nėra. Išvaro užrakina iškart. Nepakliausit, kurvas. Jo, jo, tai pas mus, nu pas mus, aš nežinau, buvo užrakinta. Nu, nežinotavo, kad pas mus tie visi ubagiukai eis maudytis. Tie, kur neturi namuose dušo, tai eis ten. Ne, pas mus tai nesu mačius gyvenime žmogaus, kuris būtų eis tą dušą. Gal jie ir nebuvo užrakinti, bet, okei, dabar įsivaizduokim situaciją, kad tu, jeigu tai yra kažkokios sporto varžybos, kur tipo ten, nu, pra, nu gal tada, bet, pavyzdžiui, per kūno kultūros pamoką, ne? Tu turi, tarkim, 20 minučių pertrauką, tu turi išeiti iš salės, persirengti, išsimaudyti, parūkyti. Ir tada visada naitspėti kitą pamoką, kada, kiek tu turi laiko išsimaudyti, 2 minutės? Visada būdavo šūliai tie, kur su to pačiu džempu ir į pamokas eina, ir į bled burelį, ir dar į kūno kultūrą. Aš esu buvęs tas žmogus. Ir tas niuchas. Bled. Kur tokiu šiltu atstu. Nu, aš nesportuodavau, tai aš bent jau neniukindavau. Viešpatie. Bet žinai, kas yra kitas dalykas apie dušas mokyklose? Kas norėtų mokykloj būti nuogas? Nesvarbu kur, bet tu esi nuogas mokykloj. Ir dar, okei, panas, bet tipo bahūrams nubūna dar, kai tau ten 14-15 būna tie stajakai random. Kur tau, kur gali matyt, kaip tavo, kaip koksai Robertas Rodrygesas, ar koks vardas jo, Ramirezas, Night Stalkers, kad pjausto motiną tavo gabaliukais ir tau įsiek, upt, nu nes nevaldai tu savo kūno tiesiog. Ir kokia, ir čia būtų mirties nuosprendis tau, jeigu prie tavo tiesiog klasiokų tau, jaiks. Vava, viva, kinginį kėsal, I have a chair. Būtų žiaura. Bet šiaip mokykloj visada būdavo, tipo, ar jo, mes iš tiesų gyvename simuliacijoje, nes nu kiekviena mokykla būdavo vienoda kažkaip. Visur būdavo tie užrakinti dušai, visur būdavo valgyklos tokios pačios, kur tas stiklas toks. Su tais pačiais kievo kotletais. Bet... Tas stebuklingas, tas toks dešrainis, nu jisai kažką turėdavo. Jis turėdavo valytojų, aš buvau nevalytojų šitų. Jai nesvarbu, abortinės. Okay. Turėdavo tą plovėją indų, kurį visos bulvės burokus į slovikus įsimesdavo savo parnaždavo vyrui. Oi, šitas... Bet grinai, o jo, dar vienas dalykas, kas visose mokyklose būdavo, tai yra šokių būreliai ir fucking češkės. Češkės, geriausias dalykas. Galiu paklausti, kodėl tom tai šokių mokytojai... Tai nei batai, češkės. Tai tiesiog oda. Kodėl visos šokių mokytojas buvo tokios už... Jos mylėjo tas češkės. Niekada neleisdavo eiti šokti su, pažiūrėjus, sportbačiais.
į salę, neįleisdavo tavęs, ir tad turi važiuoti tavo mama tau vidurį darbo dienos, vežtau tas češkės, kad tave į pamoką įleistų. Ir kodėl visada mokytojos šokių būdavo tos tokios, kur ilgais plaukais žylančiais jau, ta viena sruoga ir tokia mėgsta suknelė, belie kiek sagių ir tos dar riešinės. Riešinės yra grinai lietuvių kalbos mokytojų dalykas. Nežinau, ne vienos šokį. Lietuvių kalbos mokytojas, kur neturėtų riešinių, čia yra privaloma. Čia kaip, tave kaip pasamda būt šitų apsauginių tau duoda ginklą, tai pasamda būt lietuvių mokytojų tau duoda tas riešinės. Riešinės ir supuvusią moralę. Taip. Tiesiog įteikė. O šitas, o... O tu lankiai šokius taip pat? Buvo man toksai tamsus periodas mano gyvenime. Jo, lankiau, netgi dalyvavau varžybose. Ir mes laimėjom antrą vietą, pamenu. Tai... Bet ten buvo horrible, horrific. O tai paliaudės šokiai? Ne. Aš esu turbūt vienas iš kokių 5 žmonių Lietuvoje, kuri nieko bendro su liaudės, nei šokiais, nei dainom neturėjo. Aš ir kanklės savaitė jau 2 mėnesius liaudės šokiai ir liaudės šokiuose pakišo man kojos, nes aš neperšakau kažkokiu pagaliu. Wow. Tu tipo laikyti turi pagalį. O taip, demonstracija. Kada čia lazda čia tokia ir turi peršokti ją į priekį atgal per save. Ir kai aš buvau trečiokas, man tai nubleidus. Aš, mano buvo ūgis 1,2 m. Brava, bet jo, o dieve, ne, aš tai lankiau pramoginius šokius, buvo tiesiog cringe dabar, kaip prisimenu, jo, bet ten irgi reikėdavo su tom češkiam. Ir žinai, kas sakingiausia, kodėl buvo būtina būti su češkiam, jeigu aš nesu nei vieno profesionalaus šokėjo mačiu su češkiam, nes češkis yra grinai mokyklos dalykas. Profesionalus šokėjai vaikšto su išvaržom. Ta prasme, oi, češkis. Bet šiaip būreliai labai, labai nusako, koks tu būsi žmogus ateity. Nes, pavyzdžiui, Lindy Hopperiai visi, dabar jie yra studentų atstovybėse ir šiaip duchai. Em nabi dub dab dub dėj, sikučiai, pašokim Lindy Hopą. Jodo odžių 1920 metų šokius, kur jie šokdavo, kad išsilaisvintų nuo savo oppression. Biškiai remiksai pisai. Po 20-20-20-20-20. Supranti, va taip. Vaikščiantis didžiais su savo kalba. Arba kur žiauriai daug, kur ne tai, kad vyresnėse klasėse jau ten kokį nors teatrą pradėjo eiti, bet kur nuo pat mažų klasių į tą tos pačios lietuvių mokytojos organizuojama būrelį dramos eidavo ir jie dabar nublia, kokie duchai. Jie nieko nebeturi bendro su jokia vaidyba, su jokiu menu nieko. Jie tiesiog yra va tokie, dirba kokiai aibiai. Ir tiesiog labai tai laba diena. Jo. Nežinau, man tai šitas... Šis lietuvių kultūra keista. Kodėl mes tiek... Aš žinau, ką aš norėjau. Aš tai pasakiau, man tai... Ir sėdžiu žiūrėti. Mes tiek esam krušti lenkų, krušti rusų. Mūsų moteris italai dabar kruša Vilniaus gatvėj. Rūkydami kalijaną. Mes net, jo, kalijanus rūko Vilniaus centre tiesiog savo toj faraono. Ir aptamtom maikutėm su vyneku. Guess. Blizgančiai guess. Guess. Ir blamba, ir jie visada džinsus perka, kur tiesiog skrolini Facebook'ą ir būna įmesta ten neaiški kokia nors kompanija, kur šitie džinsai tik 40 eurų ir ten kokie žiauriai žydri, aptaškyti dažais šone, įplyšė, bet labai keistai, kur nors prie šiknos. Arba žinai tą šūdą, kaip būdavo ant kelių va čia va, tiesiog tokios kaip grublėta, tokia vienoje vietoje. Čia yra čiulpiko džinsai, nes tau neskauda klūpint. Čia yra grinai to Viršilos Remigijaus stilius. Tiesiog.
Tai va, tęsiant apie tą mūsų kultūrą, nu blemba, kod mes, okei, Lietuva žiauriai faina ir mes turim tikrai daug fainų dalykų, bet tie visi, bet vis, viskas yra pasiskolinta. Mes savo neturim gero nieko, mes turim savo kastinį. Kastinis ir depresija. Išradimai Lietuvos du. Taigi tenai depresija. Bet jo, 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 nes maisto atžvilgiu realiai yra tiek daug maistų, kur žmonės galvoja, kad čia yra lietuviški, o iš tikrųjų... Cepelinas, cepelinas, vokiečiai, blėt, padarė tą tavo cepelinas. Cepelinus sukūrė Robertas Plantas, Led Zeppelin. Taip. Taip. Taip, o šitas, o... O, nu, mes turim ką? Mes turim šakotį, kuris yra irgi biškių ripofas nuo man rodas, kad šakotis ne, nes bankuchain. Bankuchinas, taip, bet... Turime tą skrusdelyną mes turim. Bet skrusdelynas kai nelietuviškas. O šakotis, sure? Šakotis tikrai lietuviškas dėl to, kad mes kitaip jį darom. Nes Vokietijoje mes sukam ne į priekį, sukam blėt atgal. Ne, nu, pas musgi tie, žinai, yra spigliai, o bankuchinė nėra jokių spiglių, jis tiesiog apvali banda. Pas mus skaniau. Man, pažiūrėjau, tie spigliai pati skaniausia dalis. O bankuchen skėtas ar minkštas? Minkštas, man atrodo. Gerai. Ne, aš tipo klausiu tavo preferencijų. Ai, man tai šakotis labiau patinka. Šakotis, bankuchens, tas pats šakotis visiems šakotis patinka. Šakotis, bankuchens ir tas pats. Aš klausiu, ar tau kietas patinka, ar minkštas patinka. Man kietas patinka, iš kodėl žmonės valgo kietą bankucheną, nes kam? Jis turi tirpti, blėt, burnoj tie 40 dėžių kiaušinių. Nu, man tik kramkyt patinka. Tau turi tas visas, tau turi su seiliam cholesterolis visur pereit. Tiesiog. Tai nu. Bandelę valgyk tada. Su dešrelė. Gerai, gerai, apie maistą, tai jau, mes turim kastinį, mes turim... Šakoti ir turim šaltibarišus. Mes turim šaltieną. Iš kanopų, jų. Bet šaltiena irgi, matau, nėra visiškai lietuviška. Tai ne, mėsos želė. Nežinau, nieko nešlikščiau šaltieną. Tikrai, aš tikrai nežinau, man močiutės duoda visą laiką tos šaltienos, bet aš nu, jos nevalgu, man, aš negaliu atsisakyti, bet nu... Šiaip, kam ją iš vis gaminti, jie nėra taip lengva pagaminti. Šiaip klajumas su Vaidu podcast'e savo pastebėjo... gerą tokį pastebėjimą, kad šaltienos niekada nebūna tiek, kiek nu jos būtų galima suvalgyti. Iš kart išverda 70 litrų katilo. Tai! Obeliksas įkritas buvo ten, tai dabar užaugo tiesiog stipruolis. Stipruolis. Jo, bet grinai, bet šiaip apstai močiutės tiek insane amount of food daro, ta prasme... Nu, tai susivalgis, va čia bus, va tik tojų pusė čia. Aš pamenu, aš suvalgiau, aš apvalgau normaliai, nepasičiau labai daug arba labai mažai, nu, aš suvalgau kokius du... į labai išalkusi tris cepelinus su mėsa, nes su mėsa visi žinom, kad yra superior, nes su varškė yra nesąmonė, gali taip galvoti. Cepelinai yra vakarykščiai, perpjaut per pusę, kepti. Koks šūdinas. Well, let's try it again. Still shit. Nesvarbu, mes jau nebežinom, kaip reik bendraut po tiek laiko. Šitas, jo, pakepti yra shit, bet žodžiu, tai va, tai aš galiu sakyti tikis tris cepelinus. Bet mano močiutė vis tiek kind of pykstant manęs, kad aš nesuvalgau kokių šešių cepelinų ir dar to pačiu, jinai būna visą laiką padaro tris patiekalus, tris karštus. Būna visą laiką višta, visą laiką būna, pažiūrėjau, cepelinai ir dar šalia būna žuvis kokia kepta. Ir dar pilna visokių mišrainių. Kam? Kas tiek suvalgys? Bet čia aš manau, kad yra dėl to jų vaikystė patirto nepritekliaus. Nes... Pajaučiau, kad reikia duetų pasakyti tą šiuo. Nepritekliaus. Tai, nu, nes rimtai. Galvoju, kas man sufakapino, kodėl aš tiek dalykų daug perku. Kodėl aš turiu 28 poras batų, nors man nebereikia jų. Jaučiu dėl to, nes irgi... Nu jo, arba, arba kodėl aš nainu į parduotuvę, nusipirku ledų bakį, tada nusipirku čipsų, nusipirku saldainių ir po to nieko nevalgo. Nes tu turi mitybos sutrikimų.
Ne, aš po to tiesiog nevalgau ilgai jų, bet aš tiesiog noriu nusipirkti dėl to, kad man tėvai nelabai pirkdavo. Tai aš tik jaučiu dabar tą laisvę, kad galiu pati nusipirkti. Amžinatilsi Lukas sakė, kad aš esu senas, nes aš moku pasilikti čipsų kitai dienai. Čia yra, nes man, pavyzdžiui, kitą dieną čia visiog būna neskanus. Nebent Pringles, nes jie užsidaro, neišsivedi, bet, pavyzdžiui, tie, tai kur atidarai, tai išleidi kvapą, viskas. Man patinkė su minkštėje drėgnė, sakė. O dieva, taip tie drėgnė. Apie sneksus kalbant, yra geriausias lietuviškas sneksas obuoliai džiovinti. Taip, mano seneliai džiovina. Mes per daug apie maistą kalbam. Kokie dar yra lietuvių kultūros aspektai, kurie nėra iš kitų šalių pasiimti ir kuo mes galėtume pasididžiuoti? Kelias iš žvaigždės. Tikrai nebuvo 20 realybės šou kitų tokių. Balta drobulė. Ei, ko man mūsų literatūra yra basi. Šiaudų krūvą, blėt. Kodėl? Ei, ne, balta drobulė, good. Dievų miškas, good. Supranti, man nėra įdomu skaityt iš 500 puslapių, 450 puslapių dalykų aprašymų. Tai tau tiesiog nepatinka skaityt. Man patinka skaityt. Aš žiauriai mėgstu gerą literatūrą, bet lietuviai per daug laiko skiria aprašymams. Kodėl reikia vienos bobos šūbą aprašinėti 6 puslapius? Kiekvieną medžiagos detalę. Aš sutinku su tavim, bet tai yra specialiai dėl to, kad... Dėl nepritekliaus. Ne, dėl to, kad, kad perteiktų visą jausmą, nes tai yra kažką simbolizuoja. Panašiai, ypač kaip yra jautresni kūriniai, kaip kokia dievų miškas, kur ta prasme kiekviena šūba kažką reiškia, kažką parodo apie tą žmogų ir panašiai. Dabar matote čia storulį Game of Thrones rašytoją George R. Martiną. Tai jisai knygose, jisai tiek daug laiko skirdavo aprašyti maistą, koks būdavo potose. Jis jaučia toks, atsisekdavo kelnes, jau taip pasimdavo savo plunksną į kitą ranką, kitą plunksną. Ir, o taip, tas kimštas viršelis. Grįžo iš Amerikos, iš Teksaso lygumų ir klonių, Haudi, draugė tavo, Rūta, ir parsivežė kakalį. Nes jei matai, jau mūsų tautiniai bernai jau prastai, blėt, jau reikia amerikoniškos dešros jau. Importuota. Jau reikia hot dogo, blėt, matai. Tai kaip patinka Kolinui Lietuva, su kuo jau supažindinat, su kokio mūsų kultūros spizdintas detalėm? Nežinau, gerai, patinka Lietuva. Sakė draugė, kad jau su maistu vėl grįžtant prie maisto. Nu, dėl to, kad maistas yra pirmas tas dalykas, nu, žmogus neskaitys tavo lietuviškų knygų, tipo, tik atvažiavęs Lietuvą, bet maistą iškart gali paragauti. Į katpėdėlę nusivedė į forto dvarą ir labą dieną. Sakė, labai patiko cepelinai, labai patiko kugelis, šaltibarščiai labai patiko. Bet ar patiko kastinis ir ar patiko šaltieną, tikrieji lietuvių kultūros ramščiai? Šaltieną niekam nepatinka, o... Žinok, man visai pohui kartais. Išsiverdi bulvių atsto šalia. Aš senas esu. Aš matau, nes tik mačiu ten patinka ta šaltiena. Šitas, bet, o pažiūrėk, dabar biškai pasipažinsiu, aš net nelabai žinau, kas yra kastinis, aš nesu jo valgius. Ką, blėt? Arba šiai kitaip vadinu. Tas toks baltas dalykas, kietas biškai, kur turi šalia bulbių pasikabinti, pavalgyti. Aš tau suresiu fotkę. Ką? Nežinau, aš tikrai nesuvalgiu. Aš tau suresiu fotkę. Baltas daiktas, biškai kietas. Žmonės matys tai čia, o vėjai parodysiu, va, kastinės. Aš esu mačius, niekad nesuvalgius. Niekad nesuvalgius kastinę. Tautos prieš. Bet man neatrodo labai skaniai. Šiauriai skanu, žinok. Prie blėt karštų išvirtų bulvių, kur dar yra ta tokia krapiuko užbarstyta. Nes kartais mano kartais tėvai ten patėvis užsimano ten kokių šonkaulių su tais visais lašiniais panašiai. Ir aš nublėtinu... Nelabai mėgstu. Ir tada lieka tiesiog bulvių išvirtų, nubėgi iki tos aibės, kur tau sako, ko nori, kastinio, eim tą kastinį. Penkis pakelius duoda, na. Ir jau turi pietų.
aš valgau ką gal panašaus. Mes dažnai valgom bulves, irgi tipo virtas, keptas su grūdėta variškė. Tai išsizuoju čia gal ką panašu. Čia kurva? Labai skanu. Grūdėta variškė yra blogiausias pasaulyje išmestas. Kaip reikia variškę padaryti chujovą? Padaryk ją grūdėt. Kodėl labai skanu? Tikrai labai labai skanu. Lauri... Gerai, tęsk apie Kolino Sextono NBA žaidėjo. Aš jau iš tikrųjų net nežinau labai stipriai. Jam patinka Lietuva. Nu, sakė, sunku truputėlį su ta kalba, nes, nu, pripažinkim, mūsų kalba tikrai labai sunki. O tai pripažino jau, kad mūsų yra geresnis saulus negu tas jau myžalas, visokie barlaitai. Ble, net nežinau, reikės paklaus. Duok jam šalto volfuko. Šaltas ulfukas, bet... Bet iš tikrųjų, koks yra... Gerai, dabar čia biški nukrypstam, bet ir prie to pačio. Koks yra geriausias lietuviškas salus? Bet Wolfas lietuviškas skaitas. Nu, taip, kaunė, taip. Da. Nu... Bliam, jaučiu Wolfas ir rytą, žinok. Utenos bambolinis. Utenos bambolinis. Luko dvasia čia dar vis. Lukai. Lukai, jo. Ne, jisai pragarė būtų. Tiesa. Tu koks dar gubernijos padagavai gineseniai? Ne, šiaip tai žiauriai zaibys yra visi tie hipsterių, tie brangus ten, raudonus plytos, genys. Taip. Visi tie ponoltris. Bet jie yra skirti šiaip prie kokio maisto pačiliant, ar šiaip tu jų neįsi tiesiog atsigert, nes jo mažai ir jis brangus. Nu, aš buvau vieną kartą kompanijos balį, kad buvo nemokamai jisai, tai aš, kaip skaniai gėriau visą vakarą, žiauriai, raudonos plytos toks geras yra, pasiėmiau aš tą geltoną, kaip jisai vadinasi geltonas? Aš žinau, kur... Keturi vėjai. Ne, keturi vėjai yra mėlynas. Keturi vėjai yra geltonas, prisiminiau, aš tai. Turiu fotkę dar, nusifotinus. Tai aš pasiėmiau sixpack'ą, galvoju, žinai, nu bus ten porai dienų, tą pat vakarą išlakiau. Labai, labai, tos tokios mažos porcijos labai lengvai. Jisai labai toksai skanus ir lengvas. Jisai nėra, kad mažai laipsnių, jis tiesiog toksai lengvas jaučiasi. Bet prie jo priprast reik, nes jisai, nu jeigu tu nesi ten alaus... Jeigu ten os bambolinį geri, tai... Jeigu nesi alaus ten mėgėjas panašiai, nu tai blėt, jis toks gali būti pokartis, taip sakant. Pokartis. Pokartis. Tiesa. Yra svarbu. Tiesa, yra sovietinis laikraštis. A ne? Pravda, ginu. Ai, nu. Tai va. Vienas dalykas, apie kurį labai pastebėjau dabar per karantiną, kadangi daug teko laiko praleisti su šeima, mes visai dažnai susipykstam. Reik dėl to gyventi vienam. Kaip pas tave įprasta susitaikyti su šeima? Nes aš pastebėjau, kad visi skirtingai taikosi. Mes nesitaikom, mes tiesiog yra taip. Ne, nu jo, tiesiog, tu ten išsikeiki ir tada po 15 minučių jau sako, eina valgyti ir viskas. Mes niekada nėra, kad ten kalbėtumės apie savo pykčius, nu mes jų neaknowledžininamana. Eto akna, jie dimitinagi. Bezdėlnik numera din. Šiaip jo, sutinku su tavim. Bet tai tada kainų susitaikymo būdas, nes mes su sesė susipykstam ir tada tiesiog išeinam į skirtingus kambarius ir tada kuri nors atsinčia tik toką vieną kitai ir tada suprantam, kad viskas yra ok. Aš, jeigu tu man atsiūstum tik toką, aš dar labiau supykčiu. Apie tik toką, ką kalbant, čia toksai intarpas. Kas nutiko kietai močiutei Anai Griniuk? Jinai seniau būdavo tokia wholesome, kur atiškepiau anūkėm blinių. O dabar yra, blėt, tik tokas, kurinai verkia ašarom, kurvinom Marijos ir tokia, duokit man laikių. Aš net nemačiau šitų, yes. Žiau, baisu ten, tai reikia cancelinti ją iš gyvenimo. Liūdna. Duokit jai skiepą, kur būtų oro biškį leisti. Sputniką turi menį. Nu, gerai, apie susitaikymus gali. Tai va, o su tėvais, pavyzdžiui, jeigu susipykstam, tai irgi toksai, va, kaip sakai, susipykstam, apsirekiam, išeinam skirtingus kambarius, einam valgyti, naini valgyti, viskas. Dabar jau yra zaibys, kad gali pyktis, nes jie tau negali, nu, man, pavyzdžiui, negali
nei kompo atimti, telefoną gali atimti, nu, nes mano čia. Ir šiaip gyvenu aš kitur jau, tai ką jam... Jo, susipyksti ir išpizdini viskas. Jo, šiaip iš tikrųjų labai sutinku, nes kai susipyksti, tu negali niekur išvaryti, viskas yra kaip ir tėvų pirkta, tu neturi savo jokios nepriklausomybės, tada tu esi labai priklausomas nuo jų. Mano yra baisiausias dalykas, kai kokioj aštuntoj klasėj, iš belegiek pamokų pabėgęs buvau, ten gavau ten, žodžiu, ten pastabų į tamo. Ir aš tą vakarą susipažinau su dviem panom zaibys. Su viena jau, žinai, kontaktuką mezgam, žinai, jau, žinai, taip jau numeriukai apsikeisti, jau, žinai, galvoju, pareis vakarę, gal biškį, ir jau, gal jau paklausiu, kokios palos tavo triusikai. Ir, aišku, mano mama atsidarė tamo ir atėmė savaitę į telefoną, o ta savaitė atostogus buvo kita. Ir taip atostogas su ta, neturėjai telefoną. Jo, ir taip su ta pana nebesusirašė. Seni, tai čia žiaurai yra. Jo, man tai tėvai būdavo. Mano mama įpisa man kok bloką. Ar ne tam yra skirti tėvai? Ne mano. Šitas. Jo, pas mane tai tokios bausmės būdavo irgi atima ten. Nu, pas mane nėra niekada tipo, atėmė kompo, bet tiesiog būna ten. Darai namų darbus ir negali kompo dabar tipo turėti. Bet aišku, šitą aš... Darai namų darbus be kompo, kaip neįsivaizduočiau. Nu, taigi iš knygų. Senuoju kokiu, badu. Kas čia tau? 6-0 milijonas, kur yra lentyna ir galiu nait enciklopediją paskaityti. Nu, tu taip. Bet šitas... bet jo, bet tai būdavo, aš vis tiek kažkaip gudraudavau. Aš pasidėdavau kompą po... nes atėdavo patikrinti, tai aš pasidėdavau kompą po kaldra. Aš ten žiūrėdavau savo serialus ir šalia būdavo visą laiką atversti vadovėlį visą kitą, tušinukas atidarytas jau. Ir tada tik tai girdžiu, kad jau eina į praduris, greit uždarau kompą po lovą, po kaldrą. Ir taip aš čia dirbu ir mama, o kokia šaunuolė. Nu, žinai, man būtų sunku, ekspauzinau save dabar. Man būtų sunku kompo dėžę po... I know. Čia kompą įspintą. Laidai, prelgintuvas išlindęs pro kalbę toks košnių. Niko. Ne, ant tiek nieko, kad net uzbekų tampi. Niko. Ką jaučiau, varom iki rekomendacijų. Kiek čia jau... Okay, nemeluosiu, buvo sunku sugalvoti rekomendaciją man. Bet turiu dvi. Šaukabi, nesimatėm tiek laiko. Spėjo, vat... Matom prieš save Kriso dalijos plakatą, užrištą juodą juostą. Tai jau net tas grįžo, blėt. Aš tą patį pagalvau šiandien, pamačius galvoju, tai jau galima nuimti juodą juostą. Tai va. Bet, jo, pirmas rekomendacija būtų tokia pirma... Normaliai, siūlau visiems paklausyti vokiškos muzikos. Vokiška, aš jau labai daug klausau. Jans, Weindreins, Richtenstabele, Hitler, our friend. Tokios? Jo, čiū. yra tikrai, yra vok... Aš nebimoku kalbėti. Bet mes, aš kalbam apie mes kalbam apie nacių maršius ir Airido Jankaus mikrafas pasistojo biškį. Nes gerą temą pajautę dušelį. šitas, ne, tai žodžiu, vokiška muzika iš tikrųjų atrodo gal labai grubi kitiem, bet jinai tokia faina. Taigi fainai. Meilės kalba, kas gali nemėgti to Simyro iš Kovės 11. O taip, tai va, tai žodžiu, pavyzdžiui, jeigu mėgstat repą, yra pavyzdžiui toksai... Vokiškas repas. Ta, žiauriai geras, yra Krau, labai geras reperis. Varna. Yra... Gerai, man pasakyti. Pala, Krau, tipo Varna? Ne, C-R-O. Krau. Tada yra OK Kid, kurie gal anksčiau šiek tiek geresnė muzika kūrė, bet ir dabar gerai. Yra labai feel good rapas, Klueso, tokio reperio, labai irgi fine. Toks popsavesnis rapas, bet labai geras. Žinai, jeigu... kas yra geriausia vokiška daina, ta kur... Na, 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 na. Na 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 na
irgi labai cool. Tai va, žodžiu, tiesiog yra labai daug visko, tikrai galit paklausyti, labai apsimoka, daug kas neklauso vokiškos muzikos, nes atrodo, kad nu, siek, ne mūsų muzika, nesuprantam. Mes atrodo, cool. kad suims ir išveš KGB. nu, ne visai gal. O kita rekomendacija tai būtų tiesiog, labai siūlau visiems šiandien, nesvarbu, kada klauso džiūrį, tiesiog šiandien pasimkit ir pažiūrėkit Šreką. Nes... Apkabinkit tėvus. Neseniai buvo gimtadienis 20 metų. Nu va, pačia ta proga. Aš kažką čia dieną vat, neseniai įsijungiau. O matei, kad nori cancelinti Šreką mamos. Nes vienu momentu yra kažkokia detalė, kad Lordui Farquadui pasistoja. A jo, ten kur jisai pasižiūri. Bet ten pati geriausia vieta yra. Pati geriausia ir vieta. Ir šiaip, taigi, tos tokios vietos yra įmestos specialiai dėl to, nes vaikai nesupranta jų, o tėvai supranta jau. Ir kad būtų kartu tiesiog žiūrėt. O jeigu tu net nebando cancelinti mano žmonėms, plėt neužtenka, kad siaučia masinę plėt pandemiją, jie ieško daugiau bedų kažkokių. Taigi, atleido tą baltaodį, kuris 30 metų įgarsino juodaodį daktarą per Simpsons, nes jis nėra juodas, kaip jūs galite. Aš net nežinojau, bet aš naujoj serijai pastebėjau, kad labai balsas kitoks. Ir taip netinka, kodėl? Čia yra nesąmonė kažkokia. Žmonėms visiog reikia nustoti būti tokiems sensitive snowflakes. Tiesiog... Manau, kad visi turim pasimti savo žmoną, vaiką ir eiti gegužės 15 dieną į šeimų maršą. O dieve, ne, Lauri. Ok, tavo rekomendacija. Go. Mano rekomendacija yra biškį susijus su šiandienos tematika šiek tiek. Tai aš šiaip nemėgstu Laisvės TV ir visos Tapinų medijos, bet aš mėgstu Bartuševičių. Ir Bartuševičius dabar turi projektą Lietuvos tūkstantmečio žinias ten. Žiauriai zaibys, tipo žiauriai gerai pasityčia iš tiek iš pačių žinių visų tokių tropes ir tiek galim susipažinti su savo istorija. Tai vat, tak vat. Vat, tak vat. Gerai, tada atsisveikinam, turbūt gal grįšim dažniau, gal aš vienas grįšiu, nes vėjai irgi dabar užimta žmogus šia, vat. Tai gal kokių svečių surasim, tai palaikinkit mūsų puslapis Facebook'e, Instagram'e, pasubscribinkit, nepagailėkit, tai mums tikrai padeda ir galit paremti mūsų Patreon'e. Nes vis dar Skirmantas Malinauskas, kuriam tiesa yra svarbu, vis dar laikosi ir remia. Man gaila žmogaus, jisai tikrai pamiršo. Ja, gaila žmogaus, jis gauna 200 tūkstančių milijardų milijonų ko pinigų. jam tie 4 eurai nereiškia nieko. Tai žodžiu, atsisveikinam ir paliekam jūs su nuostabia daina ŽTM. Paklausykit ir geros jums nakties. Kodėl? Todėl. Gerai, ate. Je t'aime. Yeah, oui. Et dans, oui.
Džeką. Džeką. Žebe moje. Ma nemoj toliko prišćati, žebe. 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 Je la boue, je t'aime. Je l'dota, je t'aime. Je l'dota, je t'aime. Et je t'aime. Oui, non, c'est pas la musique. Mikrofon je upao, šepel. Šepel. Si uple. Šeše. Ja. Uelva. Još malo pa ujutro. Že.